Kodėl Marijus vengia Kristinos dėmesio? Senutė, tave įsimylėjus, reik naudotis, kol nevėlų. Padmedos net atsikratė, visi koziriai mūsų rankose. Nu, aš negaliu čia būti daugiau. Ir kur glaudžiasi visų atstumta meda? Viskas lauk. Išvarai savo tikrą seserį. Tau atsirūk. Tokia sesuo yra baisiau negu priešas. Moteris meluoja geriau. Pirmadieniais, ketvirtadieniais. 20:30 tik per TV3.